Labas rytas, sveikinu Jūs kalėdų progą. Mano vardas yra Lukas McKinley ir mano žmona Tanya taip pat yra šios bažnyčios pastoriai. Dėkoju už tai, kad prisijungėte šiandieną. Norėčiau trumpai apmąstyti kartu su Jumis apie tai, kas yra Jėzus. Ir kodėl mums jis yra svarbus. Žiūrėsime į Dievo žodį. Paruoškime savo širdis, kad Dievas kalbėtų mums. Amen.